traumos recidyvas, dabar ir smūgis į dešinį petį. Turės laužt per priekį, pasvaliečiai iš toli, Martynas Linkevičius pataiko. Maceina reikia žaisti, Linkevičius iš toli, vėluoja kelti viršų ranką Arturas Sausis. Už kurį pasvaliečiai sumokėjo dviem taškais. Linkevičius iš toli, pataiko Martynas Linkevičius. Vėluoja į viršų Balašovas. Panašu, kad nelabai pasiruošė, tokiam veiksmui buvo Priniškiai. Linkevičius drąsiai žmogus sužaidė Martynas. Linkevičius skuba, bet meta taikliai, du taškai. Ausės nespėja prasižengti. Linkevičius prieš Babrauską iki galo pataiko Martynas Linkevičius, jo ketvirtasis iš eilės. Martynas Linkevičius laisvas, irgi pataiko, 98. 80. Jeigu jau sėdi Facebook'e, užsuk LKL paskyrą.